Nu, kaip gražu. Su tokiu vaizdu pradedam kelionę. Kelionę į kalnus, be plano. Rugilė mane lydi. Rugilė lydi mane iki traukinių stoties. Dabar va pėdinam. Jo. Nelabai pafilmavau, bet Rugilė paliko. Šarė namo jau, o aš sėdau į autobusą. Tada papasakosiu biškį daugiau apie kelionę paskui. O, gerai, traukinį nepaaiškinau, kokią dėlą. Tai va, varau dabar iki autobuso jau, atvažiavau iš Gento į Briuselį. Dabar varau į autobusą, varysim į Grenoblę, be jokio plano, be nieko. Nu, bet kažkaip nukeliausim, kažką pažygiuosim, pamiegosim palapiniai. Tai jo, dar seksiu, kiek pinigų išleidžiu kelionį. Bus čia tokia biudžetinė kelionė. Po kol kas kem 5 eurai ant autobuso bilieto. Pakį riešutų pasiėmiau ir kažką dar. Ai, su traukiniu atvažiavau iki čia. Tai va, po kol kas kem 5 eurų. Tai va. Sėdau į autobusą. Labai tylu. Išvažiuojam už 10 minučių. Galiorka. Po kol kas vienas. Tikiuosi ilgam. Nu ką, mes jau esam Paryžiaus apylinkėse. Kamštį, greitkelį esam. Jau antrą kartą važiuoju į Paryžių ir antrą kartą kamščiai greitkelį. Na bet ką, turim 10:05. Man persėdimas 11:10. O čia Google'as rodo važiuot pusvalandį. Tai tikiuosi spėsim. Turėtumėm būti už 15 minučių pagal planą, bet man rodos nebūsim, tai reikia meldytis, kad spėsiu. Tai va. Dar norėjau treniruotę pasidaryti, nes ten yra turnikų. Tada į autobusą stotį, bet man rodos nebespėsim ir bėgsim į autobusą kitą. Tai jau. Atėjau biškį ant turnikų, kol persėdimo laukiu. Spėjau. Tai va, metas biškį fintų padaryti. Nepavyko. Gerai, biškį pasportavau. Dabar lėkiu iki autobuso, padariau pristrukimų. Maslapo, nežinau kodėl neišėjo. Matyt, per vėlų jau man. Tai va, varau jautiką. Ir 7 valandas važiuot. Biškį virš 7. Žiūrėsim, kaip bus. Atsisėdau į autobusą. Tai ką, gero kelio. 7,5 valandas. Nu ką, po biškį artėjom. Jau tokie kalnai. Wow, crazy. Ką tik atsikėliau su tokiu vaizdu. Nu ką, atvariau, o iš backgroundo matas į miestą. 7 ryto. Kelionė prasideda. Žiauriai gražus miestas. Paskui pafilmuosiu, parodysiu. Tai dabar einu iki Lidlo, bet Lidlas atsidaro tik 8:30, bet man valandą iki Lidlo eit. Pasimsiu Lidlą papusryčiaut kažką, užsipirksiu kelioniai ir tada pradėsiu aiškintis, kaip važiuoti iki tų kalnų. Biškį net baisu pasidarė, nes aš tų kalnų net nesu matęs tiek. Tai įspūdingi. Nupravažiavom daug kietų kalnų. Nu tokie kalnai miesto background'e. Čia pėdinu tokiais takais link Lidlo. Žygis tęsias. Ką, atėjau į parką, pasigražėti gėlytėm, pasižiūrėti kalnus iš kitos vietos. Iš tikrųjų tai atėjau, nes dabar yra 7:36, Lidlas už 5 minučių atsidaro. 5-4 minučių, tai dabar sėdėsim parke. Gal biškį mankštelę kokią pasidaryti. Jei nebus gėda, būtų visai gerai. Va, pasidėsim, pažiūrėsim, ką darysim.
Šiaip tai tiesą pasakysiu, noriu sysį ir biškį kakų. Nežinau, ką daryti dabar. Reiks Lidle gal pažiūrėt, ką jie ten turi pasiūlyti tokiems atvejams. Tokie šuniukai bėgioja. Išsiplausim dantukus. Tokį pasiėmiau, ačiū Eitanui. Buvo palikęs. Čia tabletės dantų pastos. Tai ištestuosim toj. Tabletė on. Dantų šepetukai patys. Kažkokia nesąmonė. Nu, bet plius minus veikia. Gerai, va ten Lidlas. Graži gatvė labai. Bet apsiskaičiavau. Dar turiu 11 minučių. Eisiu palaukti. Palauksiu, kol atsidarys. Nu ką, prisėdau prie Lidlo. Vaizdelis neblogas, sakyčiau, neblogas. Nu ką, Lidle apsišopintam, nesąmonių. Išleidau 15 eurasikų, tai jau yra 100 eurų šią kelionę. Maistą ten normaliai, manau, visai. Problema vienintelė, tik nesizduoju, kaip aš sutalpinsiu viską kuprinę, nes man jau pilna visiškai. O maistą normaliai užsipirkau. Nu čia tos duonos, bagetą tai dabar šausiu. Ta kitą irgi apvalgysiu. Dar kas daugiau vietos užima, irgi dabar pusryčiams sukirsiu. Nu ir gal kažkaip tos skarbės tuno sutilps į kuprinę. Žiūrėsim. Ant tilto užlipau. Nu visai šustrai, sakyčiau. Kur pažiūri, ten kalnas. Kaip Klaipėdai. Yra idėja tokia. Atvariau traukinių stotį, į autobusų stotį. Su šitą autobusą važiuosim. 7 sumokėjau. Dar tuliką sumokėjau 7 centų. Nu dėkim 8 eurus pridedam. Man rodos šiam 9 eurai liktais pakolkas. Tai jo, toj parodys, ką nusipirkau pardėj už 15 eurų maistui. Manau, biškai gal per daug net prisipirkau. Nes, nu į kuprinę tai tikrai netilps, aš nežinau, reiks prisirišti tą maišą. Bet aš maišas biškai plyšta. Nu, žiūrėsim, turiu dar kelias maišus, tai nieko blogo nebus. Gerai, pradžiai duonos pasiėmiau, nes aš pasiėmiau daug tuno, galvojau, reikia užsikast. Kokia čia tunas su tomato sos. Energiaką vieną. Nes šiandien mažai mėgau. Saliamio bloką. Snickersų. Sumuštinį. Kabanosiai. Pasiėmiau dar peino šokolad prancūziškus tos. Nu ir dar, karočią, žuvies. Tai va tokia dėla. Ir dar turiu lėšutų 3 pakius kupiniai. Dabar bandysiu viską starpinti. Dar bandysiu suvalgyti, kai užkilusiu kalną. Tos dalykus, kurie daugiausiai vietos užima. Nu ką, sėdim autobuse. Toj paduosiu vaizdų. Pradedam kilt į šitą kalną, man rodos. Kretingaliai, va taip atrodo, plius minus. O čia gerai atrodo. Kosmosas. Tokiais keliais varom. Spaudžiam. Jau esam kilometro aukštį, man rodos. O čia tie kalnai su sniegu dar. Nu jo. Nesu aš pasiruošęs kalnams su sniegu. Na, žiūrėsim, kaip čia bus. Bet labai gražu, ten žmonės visokių karvių augina kažką ir čia taip. Iš čia milkos karvės ir atsirado tikriausiai tokioj vietoje ir augo. Labai gražu. Nežinau kodėl, bet nėra nei vienas žmogus, tik aš ir vairuotojas. Varom haikint abu. Su manim gal prisijungsis. Nu ką, autobusas paleido. Dabar tik aš ir paukščiai. O nežinau ką daryti, kur eit. Mačiau vienas haikeris kažkur ten nuėjo. Eisim gal pasekt. Arba reiks pasigūglint. Dar pradžiai kažkur noriu sustot gražiai papietaut. Papusryčiaut. Jo. Kuprinė tai, kadangi netilpa viskas, tai turiu čia maisto maišas. Nu bet ištuštės normaliai. Ir čia mano striukė nuo lietaus. Nu va toks.
Pilnas. Nu, bet ir gerai. Taip ir turi būti. O, yra ski liftas. Reiks gal pakilt. Bet kai fainai nėra jokių žmonių, visiškai tuščia. Keista biškį. Sraigtasparnis girdžiu, tik skraido kažkur. Gerai, su šitu užkilsim, manau, tada iki pačio viršaus. Tas sumuštinis tai šlykštus. Tik ta dešra yra ir viskas. Vos sviesto. Labai neskanus, nerekomenduoju. Čia iš Lidlo. Nu, atradau žemėlapį. Dabar reikia žiūrėti, ką čia daryti. Nu ką, žygiuoju. Pats vienas, nei vienas žmogus. Iki debesų lipsim. Varau čia pagal slidinėjimo kažkokius tos dalykus pakol kas. Paskui gal nusuksiu. Nežinau, bandysiu eiti iki ežero kažkokio. Nes mačiau, bus kietas ežeras. Netoli kalno viršaus. Tai va, reiks aplankyti ir išsimaudyti. Nu ką, biškį sustojau. Žiauru yra. Čia toks status tas kalnas. Čia nežinau, ultra juoda trasa kažkokia. Per kamerą aišku nesimatys tikriausiai. Bet žiauru. Nuėjau 600 metrų per 18 minučių. Normaliai eidamas. Čia žiauru, čia vos 4 jau reikia eiti. Aš mačiau, kitas žmonės ėjo pro man rodos normalią vaikščiojimo trasą. Bet aš sugalvojau eit pro slidinėjimo trasą, tai va dabar pasiekmes. Nu bet nieko, taip gal linksmiau biškį. Lipu į kalną. Nežinau, ar matos, nes aš nieko nematau, man saulė šviečia. Sutikau 2 žmonės. Labai šnekėjo angliškai, bet susišnekėjom, ką reikėjo. Tai va, jiems tai linksma eiti į apačią. Čia kankinuosi viršų eidamas. Bet jie tikriausiai tą patį prakentėjo. Nežinau, kas atsitiko, bet atsirado sniego. Aš nesuprantu, ar čia pripūstas ar ne. Man rodos, kad pripūstas. Nes šiaip labai šilta. Vaizdai gražus. Bet čia tas slidinėjimo trasas čia. Nu, bet ir viršui tikriausiai bus sniego. Tikiuosi nebus labai daugiau stačių vietų, nes tas sniego aš paslysiu. Nesiridensiu. Žinokit, eina kaku. Žiūriu, nusimato gan neblogas lipimas į sniegą. Į stato kalną. Tikiuosi nenuslysiu iki pat apačios. Būtų bairis. Man pamačiau per mapsus, kad kažkur čia pakeliui bus kabina. Tokia, kaip suprantu, kur bet kas gali naudotis. Reiks padaryti turą. Galvoju, gal ten netyčia šiandien ir pernakvot. Būtų visai bairis. Nereiktų laukia čia miegot. Laipėm po sniegą. Buvau šiaip, kai sakiau, kad bus ta šelteris, kur ten bet kas gali nakvot. Tai praėjau. Nu, aš ten stojau. Ir tada iškart seneliukas kažkoks suslidė. Čiuožė nuo kalno irgi sustojo. Tai va, pavalgėm pietus kartu, papleipėjom truputį. Tai aš nefilmavau, nes nejaukiai jaučiausi filmuoti. Bet man pasakė, kad yra dar vienas šelteris. Tai aš dabar einu iki jo. Jis aukštai, labai aukštai. Bet nedaug šiaip eit. Liko 2 minučių iki to šelterio. Nuo to šelterio iki to leiko, kur aš noriu, iki ežerėlio. 8 ar 10 minučių eit. Nu tai aš čia jau ramiai sau mėgaujuos oru, vaikštau po sniegą. Labai karšta. Aš visas kiaurai šlapęs, bet negaliu nusimt megztuko, nes tada per šalta bus. Nu, keistas tas oras. Sniego pilna, bet laipsnių tai tikrai koks bent 13 duočiau. Bet lipsiu ten į viršų. Jei matos, ten kažkur yra tas reikalas, kur man reikia užlipti. Varom.
O, čia tai jau žiaurus daras. Čia tiesus vaizdas. Paukšt. Čia taip statu, kad aš realiai visom 4 turiu lipti. Nu, šis vaizdas tai gražus, atperka visus sunkumus. Bet čia jau pats galas. Pats galas toks žiaurus. Vienintelį garsai, kaip paukščiai čiulba ir kaip sniegas tirpsta girdis. Visai kietai. Nu ką, prisėdau pailsėt. Ir dabar lydysimės sniegą. Nes aš vandens labai nedaug turiu. Tai jo, tiek teliko. Bet aš turiu tą šiaudelį, kuris prafiltruoja vandenį. Tai aš duosiu sniegų ištirpti. Ir tada su tuo filtruojančiu šiaudeliu atsigersiu. Nu ką, išsidirbdžiau vandenuką šiek tiek. Biški murzinas. Nu, bet tam yra skirtas šitas reikalas. Jis turėtų prafiltruoti viską. Žiūrėsim, ar veikia. Ir dar ant to hoto buvo vieni žmonės, bet jie išėjo ir atėjo kiti žmonės. Niekaip neatsilaisina, nu bet nieko, eisiu tada vis tiek nesėdėsiu čia. Paragausim vandens ir varysiu. Nesijaučia kaip užterštas, bet nemanau, kad šiaip ar taip jaustus, nes čia tiek yra tų plaukiančių dalykų, bet nu, tikriausiai skrandis dėkos man, kad negeriu, kad nevalgau sniegą, o geriu sniegą pro filtrą, sveikuoliškai. Sveiki visi, čia aš Paulius ir aš nusipirkau naują namą, norėčiau jums parodyti. Tai va. Toks kuklus namelis, įėjimas su užraktu su viskuo. Aua. Turim dujinę šaldytuvą. Kėdės, stalai, miegamos vietos. Nu ir kas svarbiausia, tai vaizdas. Nu ką, čia šiandien miegosim. Dar aišku, dar tik tais tų valandų tėra 3. Aš būdavau įsibėgoti kokią 6, šiandien 7. Nes, nu, iš tikrųjų nežinau, reisiu taip anksti, bet šiaip labai miego noriu. Nes nemiegojau šią naktį autobuse beveik. Tai dabar biški čia pasėdim, pailsim. Čia ant terasėlės. Ir tada lekiam dar biški pasivaikščioti aplinkui. Bet neužsitęsiu jau šiandien. Va. Pasišildžiau namukę. Įsikūriau. Nu, neįsikūriau, iš tikrųjų nieko nepadariau. Palikau kelias dalykėlius. Ir tęsiam žygį. Nežinau kur, bet jau nebevelniausi. Jau biški po 3. Tai aš kokią 4, manau, ten namie būsiu. Pasidarysim vakarienę. Paskaitysim knygą. Ir varysim miegoti anksti. Kelsimės, nežinau kada. Ir aš nežinau, kaip aš grįšiu, nes aš nusipirkau autobuso bilietą, kaip suprantu, tik į vieną pusę. O to vietoj, kur mane paleido, man ros nėra kaip nusipirkti bilietą. Nu tai nežinau, nesizduoju. Bet čia rytoj bus problema. Tai žiūrėsim rytoj. Tiek tepajau ir nu jo. Einu va ten į kalną viršų. Net nemanau, kad aš ten toliau galėsiu nueiti. Sniegas. Ožkos kakai. Tikiuosi, kad pamatysiu ožkų, nes čia su žiauriai dideliais ragais būna ožkų. Atviškai abejoju. Bet visą laiką galim tikėtis. Ten kokie kaldai. Išraundė. Tai va, aš man kojos kiaurai šlapios, nes iki kelienų įsiminkstu, kai padžiai sniegą eina, nes jau pratirpo biškį. Man seneliukas, kurį sutikau vienoje iš kabinų, irgi sakė, kad bus šakės man, kai eisiu pro sniegą. Nu bet nieko, tik dabar prasidėjo, prieš tai viskas gerai buvo. Gerai, einam iki viršaus. Gerai, baigiu savo žygėjimą šiandienos čia. Norėjau iki ten dait. Man rodos kažkur čia. Bet
čia jau per daug nesaugu, čia tas sniegas. Klimstu iki kelienų ir ten akmenis išsilaušiu čia kojas. Čia ir tai jau pro ekstremą. Tai jo, šiaip žiauriai norėčiau į tą nuvaryti. Nes ten kitą pusę kalnų matos, ten kur tie visi kieti kalnai. Ir visas miestas turėtų iš ten matytis, bet dar per prasti orai tokiems dalykams, per daug sniego. Tai ką, dabar pėdinsim atgal iki namų ir skaitysim knygą, ilsėsimės ir džiaugsimės oru. Dar turiu galvoj idėją gal pareit iki namelio, kur biški žemiau yra. Bet to pačiu nemanau, kad taip darysiu, nes čia kosminis vaizdas, ten nėra toks geras. Tai manau, pasiliksiu čia vakarot, dar tik po 3:20, bet nebėra kur eit, tai pasiliksiu nakvot. Jep. Ir čia šiaip labai daug kakulių, tų visų gyvūnėlių, bet gyvūnėlių nematyt. Čia toks šlaitas žiaurus. Atsargiai čia reikėti. Žiauru. Po sunkaus žygio grįžau namo. Reikia šaut vandenuko. Gerai, dabar nebeturiu nei lašo vandens. Ką darysim? Atradau čia rozetę, bet turiu įtarimą, kad jinai neveiks. Tai va, dabar eisim spręsti vandens problemą. Ir dar žiauriai laukiu nakties. Aš įsivaizduoju, jeigu bus giedras dangus, čia žvaigždės, eik tu savo. Turėtų būti reikalas geras. Kažkas atvažiuoja manęs gelbėt su sniego motociklu. Ačiū Dievui. Aš kaip tik jau vandens įsipilt. Aš galiu išvirtą sniegą ir padaryti vandenį, bet nenoriu eikvot savo dujų. Tai tiesiog... O, vara. Tai nenoriu eikvot dujų, tai tiesiog išsilydysiu sniegą ir tada su savo to šiaudeliu galėsiu gerti be problemų. Pasiruošiau vandenį, dabar tirps, niekur neskubu, gerti nenoriu dabar. Tai va, tikiuosi šitam butelį plastikiniam turėsiu kelionį rytoj, reiks būtinai pasilikti vandens, kad kai norėsiu įsipilsiu į puoduką ir tada iš puoduko su to šiaudeliu galėsiu gerti tą mūriną vandenį. O šitus du tai čia šiandienai bus. Dar tikriausiai tirpdysim. Dar tikriausiai ant tų pačių dujų tirpdysim. Ten šmugeliukai. Gaila, ne ožkos. Aš dar vis nemačiau ožkos. Labai laukiu. Mano vakarojimas prasideda. Snikeriai, knygutė. Išsidrėbęs su vaizdu. Vanduo gaminas. Pasaulyje yra daug dalykų, bet nežinau, ar yra kažkas geriau už dabar. Chill. Atsikėliau po pakaituko. Kaip skaniai sapnavau, saldžiai miegojau. Reiks eit. Nieko neveikt toliau. Negalime, kad turim daug nieko neveikt. Nu ką, mūsų vandenukas paruoštas. Čia bus dabar atsigert. O vanduo dar vis, vandens buteliukas dar vis džiūva. Tai dabar užteks šitų. Tikriausiai toj aštuną darysiu valgyt. Tai vėl užsipildysiu šitas. Tada jau su dujom biškį pravirsim vandenuko. Tai ką, cheers.
Labai sunkiai traukęs. Parkau. Nu ką, saulikė leidžias po biškį. Jau biškį vėsoka. Aš va turiu setupą. Man. Įsidėsim pasišildyt vakarieniai tuno su tomato padažu. Šiaip nemėgstu tuno labai, bet toks pasirinkimas. Turiu dar duonos išsikasti, tai viskas gerai. Dabar dar negaliu miegot, reikia laukt. Ten sakė, kai pradės leisti saulę, gali kažkada užlipti labai didelę antilopę. Jo, tai reikia antilopės laukt, reikia sulaukt nakties dangaus. Tikriausiai žvaigždės turėtų žiauriai gerai matytis, nes giedra. Tai exciting. Tai va, tai kad šalta biškį jau. Ir ką tik pasišildžiau, dabar visas garuoja, bet labai stipriai padavė. Tas angalis šitas iš Amazono yra papiguškinis. Tai neina su juo silpnai, jis tik stipriai paduoda. Nu bet nieko, pašilo maistas. Dabar tik bulką įsitraukti ir pietauti. Skanaus. Fui. Aš šiaip tunas kaip tunas, bet neskanu. Bent duona gera. Šiandien ryte pats pirmas Lidle buvau. Nu ką, pavalgiau, apsimuturėvau šilčiau. Dabar palydėsim saulę. Lauksim tam dideliam kalne to gyvūnėlio, kuris turi pasirodyti gal. Ir dar čia vandenį, dar biškį lydau. Šiaip užtenka man vandens dabar jau pakankamai. Tai viskas tvarkoj. Tai ką, eisiu paskaityt, kol sutems, kol sušalsiu. Tada eisim vidų laukt pilnos tamsos, kad pažiūrėt žvaigždes. Ir tada ryt staigiai puk žemėn. Manau, labai greit pareis per valandą. Ir tada, nežinau kaip su autobusu parvažiuosiu, bet bandysim parvažiuoti. Ir tada, kas tada? Tada dar nenusprendžiu. Galvoju lipti kitus kalnus. Ten tokie biški paprastesni. Tai ten jau palapiniai tikriausiai tektų miegot, bet vis tiek ką ten. Biški palaipėt irgi gerai. Nes galvoju, į kitą miestą gal irgi varyt. Žiūrėsim kiek laiko bus. Gal bandysiu varyti jau kitą miestą, būtų gal biški geriau. Ten bus crazy kalnai. Ten duosiu vaizdų tikrai. Nu ką, atėjau išsivalyt dantukus su šito kosminiu vaizdu. Kaip gražiai apšviečia kalną, viską. Ir tas slėnis magiškai atrodo. Vau, žiauriai gražu. Ten aš įsikūręs. Žiauriai betvarkę pasidaręs. Bet nieko, sutvarkysim rytoj ryte. Manau, anksti kelsimės, kokią 7-8. 7 gal biškai šalta, dar bus gal 8 labiau. Tai jo, tai dabar eisiu į vidų, toliau knygą skaityti. Ir lauksiu tamsumos, išlysiu trumpam, tada eisiu parpti. Tai va. Ką, jau namie? Nuo šitos lovos perėjau ant šitos. Tas daug minkštesnė. Galvojau, gal dar biškai šilčiau bus. Tai va, setupas toks knyga. Miegmaišis pedas, kad biškai švariau būtų. Čia vanduo ir šiaudas tas. Pirštinės. Parbankas. Timpos, kad kai lysiu miegmaišį. Ir striukė, jeigu naktį žiauriai šalta būtų, kad striukė miegočiau. Tikiuosi neprireiks. Bet nežinau, čia nėra labai šilta viduj. Bet nėra jau taip ir blogai. Dar galvos tokį turiu užsidėjęs. Tai va, gyvūnėlę taip ir nepamačiau ant to kalno. Tai dabar liko laukti tik tamsos. Šiek tiek net baisu, bet čia ta bėda vienam būti šitam name. Toks vidury niekur ten, nežinau. Biški keista, nepameluosiu. Mėnulis šviečia stipriai.
Nu, žvaigždės matos. Nu, aišku, jums nesimato, bet man matos. Bet, nėra labai crazy iš tikrųjų. Tai jo, eisiu miegot. Baisu čia tamsoj man būt. Turi greičiau užmigti. Nu, tai ką labanaktis iki rytojus ryto. Tikiuosi, pavyks rytoj ryte pafilmuot kažką, nes man dabar telefonas ant 4% ir su powerbanku krauna ir jis išsikrauvinėja po biškį. Nu tai žiūrėsim. Nu bet įsidėsiu į miegmaišį, kad sušiltų telefonas, tai manau pasikraus. Tai va, labanakt. Visai gerai miegojau, nebuvo šalta visiškai. Jo, patogu visai buvo. Pradžiai buvo nepatogu, bet pasiėmiau striukę kaip po galvę, tai žiauriai gerai buvo kaip kosmose. Tai jo, gerai, einu ruoštis ir varom. Nu ką, 9 kem, mes jau lekiam. Atsikėliau 9 kem minučių, čia gal viskas starkiau, kol pavalgiau pusrytukus. Tai jo, gerai. Dabar bus challenge'as grįžti. Nežinau, kiek laiko užtruksiu ir nežinau, ar autobusas mane paims nuo pačios. Nu bet turėt kažkaip gal leis susimokėti autobuse. Einu aš pasimti lazdą ir pradėsiu savo žygį kažkur ten žemyn. Varom. Šiaip ačiū Dievui, kad pasiėmiau lazdą. Sam buvo po namų primėtyto pilną lazdų. Nes čia šakės yra, čia be lazdos. Čia žiauriai stačiai nusijoblinčiau. Opapa. Tai va, geras sprendimas. Tiek ten nuėjau nuo namuko. Galvo bus daug lengviau nei yra iš tikrųjų. Gal tiesiog pavargęs aš jau. Na bet ką, tęsim toliau. Vakar variau, kai kalnų ožka. Ir šiandien tai tikrai čia taip statu, aš čia slystu nuo šitą kalną tiesiog. Va, tą akmenuką paleisim, kad parodyt. Tai va, bandau nepaslys. Paskui bus man kaip tam akmenukui. Tai jo, bandau eiti atsargiai, bet tiesiog slystu. O čia ant sniego jei atstosiu. Gal geriau net eiti ant sniego, iš tikrųjų parčiuošiu ant subinės ant sniego, nei ant akmenų ant subinės. Nu, bandysiu eiti gal ant sniego. Nu ką, įveiktas šitas kalnas. Čia daug akmenų su savim parsinešiau. Ant pačio galą nevariau ant sniego, nes ten būčiau iškart nukritęs. Tai variau čia. Ir čia tiesiog slydau paskutinius 5 metrus. Tai, bet nenukritau, šiaip ne taip. Dabar nebėra taip statu. Galim sau ramiai pėdinti. Ir dar bus, man rodos, ant tų vietų. Tai reikia pasiruošti morališkai. Ėjom. Ten ant to kalno viršaus buvo mūsų namukas. O čia kitas namukas. Oi. Einu biškį pailsėt. Reikia biškį nudžiūt. Kero išlapęs, reikia rūbus susitvarkyt, persirengti. Gerai. O čia aš buvau sutikęs senoliuką. 18 prašyti. O aš... Nu ką, 2 kartus buvau tam namukį. Nei kartą nepafilmavau, nes abu kartus sutikau tą patį seniliuką. Toks užkietėjęs kalnų žmogus su slidėm lipa ir tada čiuožinėja. Jo, norėjau house tour padaryti, bet nebus, nes nenorėjau filmuoti gėdamant prie žmogaus kito. Tai va, toliau tęsiu žygį, pavalgiau, atsigėriau, viskas normaliai, su lazda pėdinu. Keistas medis. Ir tokiais takais pėdinu. Viskas liuks, viskas smagu. Nėra taip statu jau. Šiaip labai gražu. Ten tam praeitam klipe galvom labiau matysis, bet nesimatė. Tai va, paukščiukai tik čiulba. Aš irgi toj čiulbėt pradėsiu.
žinau, tikrai nesimatys, bet ką tik Mountain Goat pamačiau iš toli. Jis ten lipo ant to kalną ir nuriedėjo beveik akmenų, jis ten vos nenukrito gal. Nežinau, kas jam ten buvo. Jis kažkur ten į mišką biškį įėjo dabar. Sunku matyti dabar. Nežinau, ar matos. Aišku, nesimatos mano kokybė. Ten tas yra gyvūnas, kuris atstojo ant galinių kojų ir rėkauja. Nežinau, kaip jie vadinas. Wow. Geras. Čia ką tik tą ožką pamačiau ir dabar dar šitą. Wow. Gal bandytų užlipti pas į keivą tą? Nes jis vat tam keivė yra. Aš artėjau prie urvo, bet aš jau nebemačiau ten. Jis kažkur giliau. Nesimato, blemba. Ten aš jau nelysiu. Ten nesąmonė. Nebepamatysim. Finišo tiesioji. Ten gale matos parkingas. Ir aš mačiau, kaip ten autobusas, kurio man reikėjo, išvažiavo ką tik. Aš nežinau, kas kiek laikas važiuoja. Jeigu retai, tai nežinau, reiks bandyti autostopu varyti. Nes jau neįsivaizduoju, kaip kitaip pargrįžti. Arba vėlai būčiau namie. Nu, ne namie, o tą miestą. Ir aš tą miestą dar aiškintis, kur miegot. Tai jau bandysim čia autostopą. Nu, pažiūrėsim, kada kitas autos, gal ir nereikės. Tai jo. Nu ką, parlipom nuo tų kalnų, nuo to. Atradau va čia pavėsiukį pasidėt, pavalgysiu biškį, pagersiu vandens. Išsiaiškinsiu tą pačiu, kaip grįžt. Ar čia bus autobusas, ar nebus autobusas. Tai va, bus įdomu sužinoti. Na, paupdeitinsiu paskui. Pradedu savo žygį. Sužinau, kad autobusas už 4,5 valandos ar 5. Taisiu palei kelią, rodysiu liuksą. Gal netyčia kažkas paims. Vienintelė problema, kad čia nėra visiškai mašinų aplinkui, nes čia nėra kur važiuoti. Tai jau, nu, gal pasiseks, gal vieną kitą netyčia praredės. Gal paims. Pametėjo mane iki miestelio su tokia bažnyčia. Kažkokie 2 seneliukai, labai mėly. O pametėjo kažkiek, nu bet čia dar vis tiek, čia labai toli dar. Nu bent progresas vyksta. Kaip čia smagu, čia tie namai tokie faini. Tarp kalnų apsupta. Einu, visai linksma, galėčiau net visą dieną čia eiti iš tikrųjų. Labai linksma. Toks vasariškas oras. Wow, pasaka. Dabar lauksim kitos mašinos. Pamojuosim, gal netyčia paims. Vėl kažkas. Gal pasiseks. Žiūrėsim. Autostopu važiuoti yra per gerai šitoj vietoj. Čia visi žmonės tokie draugiški. Jau 2 autostopus, 2 mašinas pagavau. Tai tęsiam žygį toliau. Ką, ne rojus? Rojus. O. Pasaka. Nu ką, gavau 3 pavežimą. Esu dievas žino kur. Tas bičiukas mašinai pasikūręs kokį tram laipsnių ir sustriukęs sėdi. Aš visas kiauras šlapęs dabar. Aš su baikė esu, tai aš nesuprantu. Nu bet jis jau toks bičas. Tai lieku vis tiek jam dėkingas. Pavežė iki kažkokio miestelio. Tęsim žygį. Nu ką, autostopinau iki miesto. Šiaip ne taip. Seneliukai tokie, 2 pavežė mane iki pat centro. Tai dabar žiūrėsim koks planas, galvosim ką daryti. Gal lipsim šitus kalnus, gal tuos, aš nežinau, nesprantu, kur aš čia esu iš tikrųjų. Bet tai va, žiūrėsim. Manau, tada ryte varysim su autobusu iki kito miesto, kur ten vaizdai iš vis ten turėtų būti dar žiauresni nei čia. Einu iki autobusų stoties, kad prisipiltų vandens pilną. Ir tada, nežinau, kylam į kalną kitą. Ieškot, kur miegot šiąnakt. Ir
6 rytą važiuojam į crazy miestą. Tai jau čia prispilt vandens. Čia net gyvūnėlis prižiūri ir pakankamai vandens įpili. Pasaka. Atvariau biškį elektros pavogti, kur vandens prisipyliau ir Wi-Fi pažiūrėti. Tai čia pabūsim pusvalanduką kokį. Pasėmiau McDonald'ą, 5 eurai. Galvojau nuėjus į tualetą padaryti kaklų į McDonald'ą, bet murzinas tūlikas, tai reiks eiti mokamą. Nu, bet nieko. Tai va. Nu ką, skanaus. Atsiprašau visų žmonių, kurie ateis į šitą tualetą. Dar 1 eurą išleidau. Čia ką tik išvalė. Iš viso. Žinau kaip pardeškės, kažkokį make-up remover nusipirksiu, nes neradau šlapių servetėlių paprastų. Nu čia visos servetėlės, bet čia nėra šlapių servetėlių. Tai nusipirksiu make-up remover, veiks man kaip šlapia servetėlė. Tai va, dar 1 euras įeina. Bam. Dabar turiu visko, ko reik. Dabar lipsim į tą kalną. Šiandien įsivaizduoju, kur aš ten mėgosiu, nes ten netrodo, kad bus kur mėgot. Nu į ką miestą čia kažkur, va, žolynuose prigulsiu. Viskas tvarkoj. Žiauriai didelis vėjas. Bet vaizdas toks. O, kelias kamuoliukai. O ten tie kalnai background'e žiauriai atrodo. Mes čia lipsim kažkur. Tai va, užlipsim ten, kur tie kamuoliukai kelias. Tai va. Palieku miestą. O čia miestas. Tokie dabar takeliai pro gamtą. O, labai gražu. Labai. Nu, aš nesuprantu. Išeinu šitą kalną. Neris toks užstatus, bet tai jau karšta. Šisas prakaitoju. Kaip žvėris atrodau. Ir tada močiutas eina savo ramiai. Tai prancūziškai. Žu. Fū, nes man ir aš dar kaip durnelis. Su milžiniška kuprinė atrodo. Čia visi arba be kuprinė, arba su tokia mažytėm. Nes čia šiaip trumpas tas pasveikimas, maksimum 1 valandą. Bet jie nežino, kad aš ieškau, kur miegot. Dabar einu ir žiūriu variantas, bet čia žiauri stata. Tik jos palipus aukščiau atsiras variantų kokių. Tai va. Good. O čia va mėgosim, man rodos. Čia prie patų turnikų. Vaizdas tai žiaurus yra. Bet ne dėl vaizdas, čia šiaip patogiai. Čia tos kaip benamis, bet to ką. Ar tai blogai jau yra būt benamiu? Atradau naują mėgojimo vietą, man rodos. Čia žmonės negali prieiti, ten uždaryta. Aš va čia galėčiau pasitiest gražiai. Ir tas tokį vaizdą ryte atsikelt. Na dar pagalvosiu, dar ieškosim. Aš toks šlapęs. Bet gal ir verta, bet toks šlapęs. Aš 3 dienas džiūsiu, bet akis ašaroja, nu neašaroja, man prakaitas bėga į akis ir aš nieko nematau. Kas sugalvojo tiek daug laipsnių padaryti? Mano širdies ritmas ką tik buvo 108. Mano rekordas, kiek esu pasiekęs 109 buvo, kai bėgau visų greičių, koks 3 kilometrus. Tai jo, dabar žiauriai šalta, nes visas nusiraminau, atšalau. Dabar tiesiog visą šlapę sėdžiu. Eisiu ant saulės, gal biškį pasėdėt, nudžiūt. Šiaip nedaug liko iki tų urvų. Tai jo, tai biškį pailsėsiu ir varysiu į urvus. Tęsiu savo kelionę. Tik norėjau pasakyti, aš vakar va ten kažkur ant tų kalnų buvau. Nu, už jų ten čiut, bet ten, man rodos, tas būtent kalnas yra, kur aš norėjau užlipti. Bet tik aš nesmaniu, kaip čia 7 km iki ten važiuoti. Gal aš meluoju, gal tada aš ten kažkur. Bet man šitas panašios formos pasirodė. O čia va kamaliukai atvažiuoja, juokingi. Hebra varom mes čia pažiūrėti keivų kažkokių urvų. Nu, tai va, pafilmuosim, bus įdomiai gražu. Nu ką, atėjom
kažkokie urvai. Ir jūs matote, kas ten. Eisim pro ten. Ką? Lendam į urvasiką. Va čia kažkas tokia. Visai įdomiai. Čia gal pasilikt su palapinė miegot. O, baisas požemis. Nu jo, ten be galo požemis. Visai fainiai čia nulipt. Bet paskui, kai pagalvoju, kaip reiks lipti viršų, tai biškį liūdna pasidaro. Šeinu čia vis žemyn ir žemyn. Tikiuosi darysiu kokį camping spotą, nes jeigu čia nueisiu tiek daug žemyn ir nieko nebus, tai bus labai liūdna. Bet šiaip iš tikrųjų visai kietai. Tikiuosi toj susiaurės ten, kur reikės jau pilvą įtraukti, kad pralyst. O tie tai geri būna. Ką tik priėmiau sprendimą kilt toliau iš tą kalną. Nors žiauriai tingiu. Ir ten ieškot, kur miegot. Nes ten, kur prieš tai atradau, tipo įmanoma, bet ten sketch. Bet kada galės naktį žmogus ateit, pasisveikint su manim. Nu ir aš ten palapinės tikrai nestatyčiau, ten tiesiog ant kilimėlio. Tai bandysiu kilt aukščiau ir ieškosim kažkur miškelio. Tikiuosi ten bus kur. Lipu aš toliau į tos kalnus. Nesimato, nesvarbu. Karočią, lipu. Daviau su tojo taisyklę, kad iki 6 nerandu. Kur čia dar aukščiau užlipus miegot. Leisiu žemyn. Ir ten, kur rodžiau miegojimo vietą, ten ir miegosim. Gal aš ten patogiau šiaip ir būtų, nes rytą ankstyvas startas, autostopu varysim iki kito miesto. Tai būtų gal ir gerai. Nes čia šiaip aš labai aukštai jau daug lipau. Nu bet norėtus biškį saugiau miegot. Nes ten bet kas gali ateit. Ten tėra 15 minučių, gal 30 minučių lipimo į kalną. Tai jo. O čia aš jau kaip 1,5 valandos, 2 valandas lipu. Tai čia gal ir, čia tikrai būtų saugiau. Vakare nebus nieko. Jei manęs paklausimėt, kur aš čia atsidūriau dabar, aš jums negalėčiau atsakyti. Dėla tokia. Yra vienas namukas, kur galim permiegoti, bet jis yra už valandos viršaus ėjimų į kalną toliau. Aš jau nebegaliu lipti kalną, man jau šakės yra. Tai jo, dar tik po 5:16, bet aš jau nebežinau, ką daryti, jau pavargau eit. O čia šūdas. Nors gal ir įmanoma, bet aš nežinau. Nu tai ką, čia galvoju, arba čia pasilikt, arba varau atgal. Ir tada ryte reiks leistis. Paupdeitinsiu, kai aš sugalvosiu. Sėdėjau, pafilosofavau ir čia žmonės pro mane vaikšto. Bėgiojo kai kurie, tai čia nepasiliksim tikrai. Varysiu tą benamio vietą ir nusipirkau autobuso bilietą rytoj. Pagalvojau, galvojau autostopu varyt, bet nereikia. 15 eurų tai kainavo, 3 valandas važiuot, galėsim pamiegoti autobuse. 8 ryto autobusas. Tai eisim jau anksti keltis, nes dar nuo čia iki autobusų stoties yra kelio šiek tiek. Nuo tos benamio vietos bus ten biškį virš valandos eit gal. Tai jo, tai ryte anksti keliamės, varom į autobusų stotį ir varysim į Šamonį. Dar reikia užsibukint hostelį. Rytoj būtinai hostelį reikia eiti dušą. Tai dar užsibukinu hostelį ir tada dar pasakysiu, kiek išleidau. Aš vis dar čia, jau gerą pusvalandį sėdžiu. Tai užsisakiau hostelį tą miestę. 3-2 eurai su pusryčiais. Tai už šisą 102 eurų išleista šioj kelioniai. Kažkaip dėra daug, pasakyčiau. Visą šitoj dar išleisiu. Tik ant maisto tikriausiai. Nors ne, dar ryte išleisiu. Nu ryte aš varysiu ten į... Pamatysit, nesakysiu, nes neatsimenu, kaip vadinas. Nu tai va, dabar pradėsiu jau leistis žemyn. Ir jo, varysiu iki savo benamio vietos, lauksiu, kol stems, tada įsikurt.
tada bėgosiu, ačiū Dievui, kad neilgai šiandien, iki 6 ryto gal pamėgosiu ir tada lekiam. Nusileidau iki pirmo nusileidimo, pirmo chill spot, tai čia taip gerai būtų bėgot, čia taip gerai, čia taip lygu, čia ir vaizdas geras, bet aš turiu tarimą, kad čia negali, nes čia muziejus grinai ten gale, tai jo, tai gausim varyti benamio vietą, bet aš čia dabar varau, pasisėdėsim ir dar biškį, nes čia va vandens galim prispils. Tai pasidėsim, pagersim vandenuką ir tada leisimės toliau. Saulė leidžias, tai reikia ir mums su saulė leistis. Va. Sėdžiu čia taip. Palydim saulę. Čia vaizdas jo. 10 balų. Ir čia vandens galim prisipilti, tai dabar pliumpinu vandenį. Yra tualetas, dar išsisiozim prieš einant. Ir dar reikia pradėti valgyti, nes šiandien po McDonald'o nieko nebevalgiau, nei vieno dalykėlio. Tai jo, nors dar visai nesu alkanas, bet čia gal dėl to, nes pradžiai norėjau atrast kur miegot, bet gavos, kad netradau. Nu va, einam valgyti. Nu ką, jau 6:30. Eisiu jau link savo vietos kažkur ant suoliuko, ten prisėsiu, palauksiu kol stems. Galvoju gal atsikelt 5 ryto. Ryt anksčiau tą stotį, ten galėčiau pasikrauti telefoną ir gal stotį dar biškai užmigčiau. Bet čia dar žiūrėsim. Jeigu nesimegos naktį, tada taip darysiu, tikriausiai. Nes aš nežinau, toj vietoj man ten taip nejaukiai atrodo, kad gali bus sunku miegot. Tai va. Ką atėjau iki savo kempingo, čia. Eisiu dabar ten prisėsti. Palauksiu kol stamsis. Nes čia dienos šviesoj be šansų kažką padaryti. Čia tiek daug žmonių bėgioja, o ten viens bėga, viens už manęs. Va. Čia kažkas keisto yra. Tai va, sėdam, paskaitam. Tikiuosi įsisot neužsinorėsiu, nes labai mažai pasėjau. O čia tikrai nėra kur. Nu ką, aš vis dar ant to pačio suoliuko sėdžiu, Sparbanku kraunas telefoną. Ką tik išsivaliau dantukus, su makiažo nuvalymo servetėlėm veidą apsiploviau, rankas, pažastis, dezodorantą net užsidėjau. Tai dabar kvepiu kaip skaniai kvepiantis benamis. Valandų yra beveik 9. Tai aš dabar jau eisiu ten į savo miegojimo vietą. Pafilmuosiu, kaip ten nueisiu, nes ten reikia per tvorą perlipti biškį. Tai jo biškį juokingai. Nu ir ką, reikia bandysim eiti miegot. Aš galvoju, gal pradžiai bandysiu be miegmaišio miegot, nes jis šviesiai mėlynas, jis ten iškart dėmesio pritrauks. O aš dabar visas tamsus, nieks nematys manęs. Bet naktį, jeigu sušalsiu, tai išsitrauksiu jau. Nu žiūrėsim, gal nesušalus baisiai naktį. Po kol kas labai šilta. Nu ką, showtime. Ten žmonės eina. Mes lipsim čia. Davai. Perlipta. Dabar einam. Ta keliu kažkokiu. O voratinklį. O čia miegosim mes. Nu ką, ten žmonės vaikščios. Nesimato. Nu bet ką, ruošiamės lovą. Gerai, negaliu šviesos jungti, nes girdžiu, kaip žmonės šalia vaikšta. Bet aš nežinau, kažkas matosi. Atradau vietą biškit, nuo šaliau čiut pajau toliau. Ir čia manęs tikrai nieks nematys, jeigu nejungsiu šviesų. Tai miegmaišį laisvai jungsim. Jo, nu čia aišku nieko nesimato, bet nu čia visiškai krūmynuose. Visai prikolos. Ir čia vėjas neužpučia, labai liuks. Ryte atsikelsim su pasakišku vaizdu. Nors dabar visai neblogas, su tokiu vaizdu eit miegot. Šalia manęs vaikšto kažkoks gyvūnas. Ir dar girdžiu, kaip žmonės vis vaikšto pirmyn atgal tą kalną. Šiek tiek baisu miegot, bet toks jau benamio gyvenimas. Neturėtų čia kažkas ateit, nebent žiauriai crazy. Bet čia tik dieną, nebent kažkas ateitų, naktį nemanau. Tai va, tikėkimės ir einam miegot ryt iki 6 ryto ir tada varom į autobusą. Valiau.